kodėl taip ir nepavyko perlaužti rungtynių? Manau, priešininkai gan gerai gynėsi, mums davė daug fizinio kontakto ir galbūt su to šiek tiek turėjom problemų ir patys tiesiog, kad suskurdom kartais gerų metimų, tiesiog nepataikydavom jų. Ar kažko nustebino varžovai? Gal nustebino, kad daug Kofi žaidė centro pozicijoje ir labai daug keitėsi su juo, tai manau, gal tas šiek tiek mus išmušė iš vėžių. Bandėm jį per daug atakuoti, kur ko gero nereikėjo ir tiesiog buvo problemų atakuojant jų mismatchus. Mums tai buvo nebūdingai nerezultatyvios rungtynės, ko galime šių pasimokinti, turint omeny, kad savaitgalį laukia ir Žalgiris. Nu, nerezultatyvas, tai dėl to, kad tiesiog savo tritaškų, manau, nepataikėm. Ypač pirmoji pusė susikurdom labai gerus metimus, tiesiog jeigu nepataikysi laisvas į krepšį, tai nelaimėsi. Bet sakau, gerai, kad bent jau pralašėm porą taškų, dar nieks nėra prarasta. Lauks po to atsakomosios rungtynės namie, turėsim savo fanų palaikymą, tvirtą užnugarį ir manau, kad įveiksim.